programą mes pavadinome Lietuvos partizanų dainos. Tai yra mūsų pačių, mūsų ansambliečių surinktos ir užrašytos dainos, daugiausia Dzūkijoje. Ne tik dainos, bet ir prisiminimai. Ir nuostaba kelia tų dainų gausumas. Vos ne kiekvienam žuvusiam partizanui daina, daugybė tų dainų. Užrašėme jas pirmiausia, turbūt ir daugiausia užrašėme Merkinėje senelių namuose, senelių globos namuose. Tai mums padainavo Marija Stoškienė. Ir ne tik padainavo tas dainas, bet ir padovanojo sąsiuvinį išsaugotą su tom partizanų dainom. Be to labai gerai prisiminė šitas dainas Perlojoje Ieva Žmuidzinavičienė, paskui Pivašiūnuose, Pivašiūnų apylinkėse Anelė Budrevičienė. Ir daug papasakojo apie partizanus, taip pat Burokaraistės apylinkėse gyvenantis Juozas Batulevičius. Jiem visiems didelis ačiū ir manau, kad jie su malonumu pasiklausytų mūsų šitos programos. Taigi, mūsų Lietuvos partizanų dainų premjera. Štai Lietuvos istorija. Tai, ką pasakosime šiandien, istorijos dalis. Šią programą lyg maldą skiriame Lietuvos partizanams, nepabūgusiems stoti į kovą su nepalyginamai stipresniu ir nežmoniškai žiauriu priešu – Sovietų sąjunga. Beveik visi jie žuvo. Paniekinti, numesti ant gatvių grindinio, jie buvo apraudoti ir apdainuoti, nežiūrint jokių žiaurių draudimų. Pirmosios gėlės ir pirmieji kryžiai žuvusiems partizanams buvo pastatyti dainose. Daugybė dainų. Jose daug drąsos, ryžto, meilės ir pasiaukojimo. Ir daug kraujo. Ko taip sudundot, kloniai ir kalneliai, ko sušlamėjot medžiai neramiai, tai eina broliai už tėvų šalelę, tai rengias kovai dvasios milžinai. Ku palinkot žilvyčiai prie kelių, kam nuleidot žalią šakeles, sodų jaunieji brolioniai, laisvą dalią tėvynei parneš. Sodų jaunieji brolioniai, laisvą dalią tėvynei parneš. Neparnešim aksumo nei auksų, mūsų šalis ir be turtų brangi, jei manęs mylima nesulauksi, nerimok ilgesingai lange, jei manęs mylima nesulauksi, nerimok ilgesingai lange. O kai grįšim su vieškelio dulkim,
Akmenėliai po kojų žeris, su dainom mergužėlės su tulpėm, pasitiksi akis pažiūrės, su dainom mergužėlės su tulpėm, pasitiksi akis pažiūrės. Tavo akis manęs, jei nerastų, Praretėjęs bus mūsų būris, ašarėlę nubrauki nuo skruostų, už tėvynę žuvau kaip karys. Ašarėlę nubrauki nuo skruostų, už tėvynę žuvau kaip karys. Mes labai gerai supratome, jog esame per silpni, kad galėtume vieni atsispirti bolševizmui. Bet mes nesviruodami tikėjome tiesos pergalę ir laisvojo pasaulio sąžinę. Drąsiai stojome nelygion kovon todėl, kad net neabejojome, jog laisvasis pasaulis, kuris taip didžiuojasi laisvės idealų branginimu, leis bolševizmui, civilizacijos gėdai, plėstis ir viešpatauti Pabaltijo kraštuose. Bet išėjo kitaip. Rašė Adolfas Ramanauskas, Vanagas. Daina dainužė skamba po kaimus ir miškus, o mes visi išėjome. Ar grįšime į namus? Gal grįšime po metų, o gal ir niekados. Tik tėviškės laukuose kulkosvaidžiai kvatos. bolševikai tegul žino, kad dar kartą žygis bus. Iš miško ir iš beržynų, vyrai jiems paruoš kapus. Iš miško ir iš beržynų, vyrai jiems paruoš kapus. velnias buvo juos išnešęs, Bet sugrįžo alkani, neprašytas mums nesvečias, pavaišinsi mirtimi. Neprašytas mums nesvečias, pavaišinsi mirtimi. ir sustos prie vyro vyras, Vėl trispalvė plevėsos, ką lig šiol globoja girios, tieskos ginti Lietuvos. Ką lig šiol globoja girios, tieskos ginti Lietuvos. kils kaip žiedas nubilėlio, Mūsų brangi tėvų šalis, vėl bus laisvas artojėlis, vėl gyvenimas atgis, vėl bus laisvas artojėlis, vėl gyvenimas atgis. už kiekvieną kraujo lašą, Bolševikai užmokės, tegul savo saulę neša, jie į Azijos gelmes, tegul savo saulę neša, jie į Azijos gelmes. Vienvarčios girioje tada buvo apie 120 partizanų.
Gyvenome palapinėse. Įrengėme 3 nuolatinius sargybos postus. Žydėjo ievos. Iki vidurnakčio liepsnodavo 6 laužai. Stovykloje atsirado ir armonika. Vykdavo linksmavakariai. Neišplėš nieks iš krūtinės meilės, laisvės ir tiesos. Už pralietą brolių kraują vėl šimtai į kovą stos. Vakaruose žemė dunda, kerštui niaukėsi dangus. Jau šaleliai laisvė bunda. Ei, lietuvi, darbo bus. Atskrido vabalos raudonas ir žydinčia Lietuva. Ir baisu lizdą jo žieduose jisai susukęs buvo. Sudraskė trispalvę ir baltą mūsų vytį, o laisvę brangioji, kada vėl mums nušvisi. O laisvę brangioji, kada vėl mums nušvis. Išvijo vabalo raudona rudais sparnais vabzdys. Nusimetėm nuo sprando ruskiai užsėdo vokietys. Ir vėl tamsios dienos, ir vėl tamsi naktis. O laisvę brangioji, kada vėl mums nušvis. O laisvę brangioji, kada vėl mums nušvis. Ir vėl sugrįžo Driskių gaujos, vėl gaudė brolelius. Apsislėpėm į tamsią girią ir bunkerius šaltus. Gailėsis dar Driskiai, gailėsis čia sugrįžę. O laisvę brangiausia, ginklus susigrąžinsim. O laisvę brangiausia, ginklus susigrąžins. Partizaninės kovos taktikos mus mokė žiauri tikrovė ir skaudžios aukos. Partizaninės kovos patirties ne tik stigo, bet galima sakyti apie tai beveik neturėjome supratimo. Priešas buvo ne tik nepalyginamai gausesnis ir geriau ginkluotas, bet turėjo kelių dešimtmečių kovos su pasipriešinimu patirtį. O mes mokėmės iš kartaus patyrimo, įgyjimo neretai net gyvybės kaina. Išeini, sūnelį, šaukiamas tėvynės, kovot už jos laisvę, gint gimtų namų, su mamos palaima, prie mylimo vado, į giružių globą, šimtmečių senų, priešų begalybė, o gynėjų maža, jie negailestingi, plėšrus kaip vilkai. Ar neišsigasi, ar nesigailėsi, kad savo tokį kelią parinkai? Nebijau žūti, mylimoj tėvyniai, čia linguosiu žiedų kvepiančios laukuos. Man čiruos prie kapo pilkas vyturėlis, sesė ir mergelė gegule kukuos. Laukus, miškus ir pievas apgaubė sutema. Močiutė gailiai verkė, sūnelį leisdama. Močiutė gailiai verkė, sūnelį leisdama. Kai ėjome per lauką, mums lenkėsi javai. Tai žengia partizanai, mūs broliai lietuviai.
visi beržai, tai žengia partizanai, Lietuvos gynėjai, tai žengia partizanai, Lietuvos gynėjai. Mergelė lelėjėlė nelankėsiu tavęs, rovė krūtų darželį ir tyliai lauk manęs. Rovė krūtų darželį ir tyliai lauk manęs. Laukus, miškus ir pievas apgaubė sutema. Močiutė gailiai verkė, sūnelio laukdama. Močiutė gailiai verkė, sūnelio laukdama. Birželio 2 naktį Nemunaičių vienuolyno koplyčioje mūsų dalinio vyrai davė priesaiką. Jų buvo 120, tačiau tvyrojo visiška tyla. Bažnytkaimis neturėjo įtarti, kad mes čia. Kunigas pusbalsiu skaitė priesaikos tekstą, o mes kartojame priesaikos žodžius. Pasigailėk mūsų Dieve, pakilusių žūtbūtiniai kovai už teisę gyventi tavo paskirtoje žemėje, kur kiekviena pėda yra aplaistyta prakaitu, ašarom ir krauju, kur smutkelis užmerkė akis, nepakeldamas mūsų kančios. Kai namuose siautėja skriaudikai ir prispaudėjai, piktavaliai ir žmogžudžiai, pragaro parankiniai ir puolusieji nedorybėje. Apie meilę Šiandien nekalbėsim, šiandien verda darbas ir kova. Žmogus žmogaus maudosi kraujuose, kovoj tėvynė Lietuva. Žmogus žmogaus maudosi kraujuose, kovoj tėvynė Lietuva. tau mergaitė, Kur žadėjau meilę ir lankiau darželį su daina, pasakysiu, nors man tavęs gaila, pasilik ir lauk manęs viena. Pasakysiu, nors man tavęs gaila, pasilik ir lauk manęs viena. neiki gryčion Vakaro sulaukus aš ateisiu pievų takeliu, ten, kur vėjai tau suglostys plaukus ir sakys, kad aš tave myliu. Ten, kur vėjai tau suglostys plaukus ir sakys, kad aš tave myliu. kada kelsis Laisvė apginkluota, mūs brangi tėvynė Lietuva. Kviesim brolius į didžiausią puotą, o dabar į mišką su daina. Kviesim brolius į didžiausią puotą, o dabar į mišką su daina. Masinės kratos vyko visur. Laukuose, miškuose, sodybose. Šimtai ruskių kareivių šukavo miškus.
degino sodybas. Tądien vienų sodybon ruskiai buvo atsivedę net 24 šunis. Kieme sustatė apie 30 kulkosvaidžių. Žuvo daug partizanų. Partizanų būrys paklebeno duris į mažą sodiečio pirkelę. Atidarė jis jas, džiaukitės mylinės, broliukai nuvargę sušalę. Atidarė jis jas, džiaukitės mylinės, broliukai nuvargę sušalę. Tamsi buvo naktis, jie sumigo visi, mėnulis po debesis braidė. Žiaurus roskiuose kleimos tėvynės rykliai, jiems krovina pokylį regė. Žiaurus roskiuose kleimos tėvynės rykliai, jiems krovina pokylį regė. Sušvitravo kažkas pro rūšino šakas ir ruskiai apsupo tą kiemą. Sudrebėjo namai, išbyrėjo langai, granatos praskynė jiems kelią. Sudrebėjo namai, išbyrėjo langai, granatos praskynė jiems kelią. Šeši lūžo beržai, jiems vainiko nepins, kas rūtos nuskins bent šakelę. Jos ant gatvės numeš šaltas vėjas bučiuos ir juoksis apgirtę stribokai. Ir praverks ne viena lietuvaitė jauna, sužinojusi mylimo dalią. Ir praverks ne viena lietuvaitė jauna, sužinojusi mylimo dalią. Kalniškės pagily, kur klevai keturi, mažytė trobelė stovėjo. Nors gyveno skurdžiai, bet gyveno gražiai. Visų džiaugsmui 3 sūnus augino. Kam užkliuvo kuris, kad žiaurus sūkurys visą šeimą persekiot ima. Sūnus sekė ilgai, atėjūnai stribai, kol išėjo slapstytis į girią. Štai vyriausias sūnus, manėm, užvadas bus, tėveliui kalėjime mirus. Antras pasiekė jį ir dalužė žiauri, neleido pas mamą sugrįžti. O jauniausias, kur jis? Dar tik tai mokinys, daug kartų už brolius kankintas, o Martelė miela, vidurinio žmona, nunešė valgyt broliukams. Laikas buvo baisus, supo, krėtė miškus ir žuvo daugybė mūsų brolių. Sklido šiurpi žinia, išskubėjo mama ieškoti savų tarp lavonų. Štai Martelė,
Štai ji ir visi keturi, o kiek svetimų ten gulėjo, pažiūrėti klaiku, atpažinti sunku, kaip šūvių suvarstyti kūnai. Nepravirko balsu, neprikelsi visų, jauniausiojo garbanas glostė. Pasidarė graudu, ar pritrūko jėgų, mama susviravus parklupo. Išklupojo jinai visą naktį tenai, bet nieks neatėjo paguosti. Ji pakilo ryte marmurinė, balta, nuo smūgio pažįstamo stribo. Ją apsupo stribai, spardė, stumdė ilgai. Ji sukaupus jėgas sudejavo. Jūs įžudėt visus, liko skausmas baisus ir kraujuose sumirkus prijuosti. Pučia vėjas, medžiai kažką šalama ir palinko beržas pakery. Širdžiai skausmo, ašaros nelaimė, avai liūdna žinia močiutė atneš. Širdžiai skausmo, ašaras nelaimė, kai liūdna žinia močiutė atneš. Virš beržyno verkė debesėlis, verkė žvaigždės ir tamsi naktis. Kad svajotų ryto nesulaukus, mūsų laisvumo toli nematys. Kad svajotų ryto nesulaukus, mūsų laisvumo toli nematys. Siųsiu laišką bunikerį rašytą, kad neverktų motina sena. Suramintų jauną seserėlę, kad nespaust širdelės jai kaničia. Suramintų jauną seserėlę, kad nespaust širdelės jai kaničia. Nesulaukė motulė sūnelio, neapalanikė margo laiškeliu. Jis užmigo amžinu miegeliu, tėviškėliai prie gimtų namų. Jis užmigo amžinų miegelių, tėviškėliai prie gimtų namų. Lietuvoje nerasime miesto ar miestelio, kuriame nebūtų buvę niekinami partizanų lavonai. Juos numesdavo aikštėse išrinktus, išdarkytus, kad būtų kuo labiau išniekinti. Lavonai gulėdavo kelias paras, o kartais net savaitę. Kelkis viešpatie, pilnas rūstybės ir teisingumo, stok greta verkiančio kūdikio, priešo durtuvai sudraskytos jo motinos, greta mūsų brolių ir seserų, vainikuotų ne erškėčiais, o spygliuotom vielom, numestų aikštėse ir kryžkelėse, kur niekas jiems neužmerkė akių.
ir neuždega žvakės. Atėjo šiltas pavasarėlis, o brolužėlį liko užgesai, ar nusibodo tėvynę ginti, ramių miegelių užgesai, ar nusibodo tėvynę ginti, ramių miegelių užmigai. Pervėrė širdį plieno kulkelė, mirtis užmerkė žydras akis, buvai didvyris, tu bernužėlį, liūdė lietuvių visų širdis, buvai didvyris, tu bernužėlį, liūdė lietuvių visų širdis. Pagulidė tave ant akmenėlio, nieks nepapuošė grabo lentos ir palaidojo į nemunėlį, nes pagailėjo žemės juodos ir palaidojo į nemunėlį, nes pagailėjo žemės juodos. Guli ant gatvės kaip ąžuolėlis, o šalia tavęs kraujo klanai, neateina tėvas, nei motinėlė, nei tavo broliai narsūs arai, neateina tėvas, nei motinėlė, nei tavo broliai narsūs arai. Partizanas Šilas buvo sunkiai sužeistas. Stribai jį pririšo prie sunkvežimio ir užpjudė šunimis vilko iki miestelio. Atvilko nebegyva, neatpažįstamai sudarkyta, o jam tebuvo 19 metų. Pabalo belis mamytė, nusviro kekės jazminų, dar neseniai supai mažytį, dabar į mišką išeinu, dar neseniai supai mažytį, dabar į mišką išeinu. Dar taip norėčiau bėgt per pievas ir žaisti kūdikiu mažu, bet mane miškas jau vilioja, jau laikas eiti tėvų keliu, bet mane miškas jau vilioja, jau laikas eiti tėvų keliu. Jei tu norėsi pamatyti dar paskutinį kartą mane, ateik į Alovės miestelį, ten rasi gulintį
ateik į Alovės miestelį, ten rasi gulintį mane. Nakčia mane paims stribokai, išveš už miesto laukų. Niekas duobės nepils kapelių, paliks ant lauko dėl šunų. Niekas duobės nepils kapelių, paliks ant lauko dėl šunų. Ateik ir tu, jauna mergaitė, tu manęs jauno neliūdėk, tik tai priklaupus prie kapelių, sveika Marija sukalbėk, tik tai priklaupus prie kapelių, sveika Marija sukalbėk. Putinas, vilkas, balutis ir diemedis žuvo bunkeryje prie Trasnyko kaimo. Juos išdavė Putino brolis, atvedęs prie bunkerio rusus. Jis pats atidarė dureles ir pasakęs, jog rusai taip apsupę, jog išsigelbėti nėra vilties, siūlė visiems pasiduoti. Pamatęs, kad vyrai griebėsi ginklų, jis nuo bunkerio nubėgo. Vyrai išmetė kelias granatas, bet visi žuvo. Tu viešpatie sakei, nežudyk, o mes turime žudyti, kad nebūtų nukankinti mūsų artimieji, kad nebūtų sunaikinta mūsų tėvynė. Mūsų priešai stiprėja, jų velniška galybė smelkiasi net į duoną, todėl tiek daug užsinuodijusių abejingumu, išdavystėm ir baimė. Gal pavargai, kad taip saldžiai sapnuoji, bet poilsiui čia žemė per kieta, tu savo galvą padėk ant mano kelių, o diemedį kakta tau sužeista, tu savo